Kas sakė, kad reklama ilga? Tokia trumputė reklama retai beje, kada ir bebūna, 3 minučių. Ir turbūt atkreipėte dėmesį į Andriaus Tapino laidos anonsą. Andrius beje po geros valandos užsuks į mūsų studiją. O dabar labai malonu pristatyti mūsų laidos svečiai, europarlamentarą Justą Vincą Paleckį. Labą dieną. Labą dieną. Pasikvietėm poną Paleckį ir sutikote ateiti, ačiū, ne todėl, kad pakalbėtume apie elektrėnus ir elektrėnų žiburius, o pakalbėtume apie energetiką, apie tai, kokia reakcija Europos institucijose ir Europos šalyse, valstybėse įvairiose apie mūsų referendumo rezultatus. Tačiau, kadangi šios dienos tema yra elektrėnai, ponas Paleckis puikiai prisimena tuos laikus, kai tie kaminai ilgieji didieji statėsi. Dar jų nebuvo. Ir dar net nebuvo. Dar nebuvo. Žinot, pirmą kartą buvau elektrėnuose 1959 metais, geltonsnapis žurnalistas buvau. Ir mačiau geodezininkus dirbančius ten, matuojančius laukai, arimai, pievos. Ir sunku buvo įsivaizduoti, kad ten iškils tokia elektrinė. O po poros metų jau kaip tik, vėl kaip žurnalistas, lipau į tą aukščiausią kaminą Lietuvoj. Neprisimenu, 300 atrodo, ar ten laiptelių. Bet, žodžiu, buvo tikrai efektingas užlipimas, pokalbiai su statybininkais. Žodžiu, prisiminimai neblogi apie elektrėnus. O paskui iš tų kaminų tokie juodi dūmai. Nu, taip, bet tai, kad jie visgi buvo tokie aukšti, tai visgi elektrėniečius ramino, kad nuneš kažkur toliau tuos dūmus. Taip, į Vilnių. Ja. Šiandien jau galim pristatyti turbūt 9-ąjį bloką šios elektrinės. 9-ąjį, kuris sako, kad galbūt net ir beveik trečdalį Lietuvos energijos poreikių patenkintų, jeigu, žinoma, tai apsimokėtų. Ir mūsų kolega Arnas Mazėtis šiuo metu yra elektrėnuose. Ir Arnai, kur tu esi? O, Arno mes šiuo metu dar kol kas neturime, bet tas vaizdelis netrukus pasirodo atsiras. Taigi mes galbūt su panu Paleckiu pratęskime pokalbį apie tai, kasgi mums aktualu šiandien, tai yra apie energetiką. Ir pagrindinis, aišku, tas mūsų klausimas yra, kokia ta reakcija į mūsų referendumo rezultatus? Žinot, tikrai referendumo rezultatai, ko gero, ES šalyse ir anapus Atlanto Amerikoje sulaukė nemažiau dėmesio žiniasklaidoje kol kas negu patys rinkimai Lietuvoje. Na ir sakyčiau, ypač vokiečiai sekė to referendumo rezultatus, jie visada taip jau įdėmiau žiūri į Lietuvą iš didžiųjų valstybių, jeigu palygintumėm su prancūzais ar britais. Na ir jie pabrėžė tai, kad pirmą kartą rytų Europoje buvo referendumas tokių klausimų, opių dėl energetikos, atominės energetikos ir labai aiški dauguma pasisakė prieš. Na, tai nebūtų naujiena vakaruose, kadangi vakaruose buvo referendumai ir Austrijoje, ir Švedijoje, ir Italijoje, kur irgi tų šalių piliečiai pasisakė prieš atominę energetiką. Tačiau buvo tokių, na, tarkim, ir dabartinė vyriausybė tą liniją atstovavo, kad ta elektrinė tai yra sinonimas energetinės nepriklausomybės, kad ją reikia būtinai statyti. Ir, žodžiu, tam tikras nustebimas dėl tų referendumo rezultatų. Antra vertus, ypač vokiečių apžvalgininkai pabrėžė, kad tai nebuvo apskritai prieš atominę energetiką, prieš atominę energiją balsavimas, bet ypač prieš tą konkretų Hitachi projektą. Mes čia turėtume, kad viskas būtų aišku, kortas ant stalo atskleisti. Jūsų už ar prieš elektrinę? Žinot, aš priklausau tai, manau, kad gerokai pusiai Europos parlamento narių, kurie apskritai prieš atominę energetiką. Ir tų narių skaičius gerokai padidėjo po Fukušimos avarijos. Aš dirbu aplinkosaugos komitete. Na, tame komitete beveik visi yra atominės energetikos priešininkai. Jie laiko ir aš 9 metus dirbant Europos parlamente, nori, nenori, aš irgi jau jų įtakai, na, pasidavęs tam tikrą prasme ir pripažįstu jų argumentus, kad tai visgi yra pavojingas dalykas, kad tai yra
jokia draudimo kompanija pasaulyje neapdraus atominės elektrinės. Ji gali apdrausti elektrėnus, ji gali apdrausti kitas elektrinės, bet atominės elektrinės niekad. Bet tai kokia prasme būti skeptiškų atominių elektrinių atžvilgių, savos atominės elektrinės atžvilgių, kai mes juk vis tiek nelabai, kad turbūt galim net ir su Europos parlamento pagalba padaryti nei prieš Baltarusijos atominę, nei prieš Kaliningrado atominę. Taip, jeigu mes patys statom, tai mum aišku sunkiau argumentuoti, bet jeigu nestatom ir tai reikia daryti ir tai jau darom, ir su kolegomis Europos parlamente ir be abejo ir mūsų vyriausybė daro, reikalauti griežčiausių standartų, saugumo standartų tom abiem elektriniam. Na ir be abejo, kaip žinote, Europos Sąjungoje buvo įvykdyti atominių elektrinių saugos testai. Po Fukušimos avarijos jie parodė, kad reikia dar 30 milijardų beveik eurų investuoti į tų elektrinių saugumą papildomai visoje Europos Sąjungoje. Na ir dabar labai svarbu, kad ir Rusijoje, ir Baltarusijoje irgi būtų atlikti tie testai, ir ypač statant tas naujas elektrinės, kad būtų visiškas saugumas. Bet be abejo, čia ir yra ta atominio elektrinių problema, kad niekad jos nebus visiškai saugios. Ir, na, mano manimu, geriausiai būtų neturėti jokio objekto tokio aplink Lietuvą, gal dar kažką tai manoma padaryti ir tai naujos vyriausybės irgi uždavinys, arba bent tas, kur arti Vilniaus statyba būtų sustabdyta. Na, ar jeigu, tai realu sustabdyti? Na, žinot, vienas toks atvejis buvo, kai švedai pasistatė visai šalia Kopenhagos, Danijos sostinės elektrinę, kitoj pusėje sąsiaurio, po ilgų įkalbinėjimų visgi švedai tą elektrinę uždarė. Bet tarptų santykių tikrai labai tarptų šalių labai draugiški santykiai ir be abejo su Baltarusija tokių santykių mes neturim. Dar viena tema, kurią mes turėtume šiandien paliesti, tai yra rinkimai, lietuviški rinkimai. Kokie atgarsiai į juos, ką kalba apie juos Europos institucijose galų gale? Juk ne tas pats, kas vadovau šaliai, kuri jau greitai pirmininkaus visą Europos Sąjungų vadovų. Be abejo. Be abejo. Na, žinot, kalbėjau su kolegomis apie tai, oficialių pareiškimų iš Briuselio dar nebuvo ir vargu ar bus. Tačiau ir žurnalistai domisi, ir be abejo politikai domisi. Jie labai norėtų, kad būtų tęsiama ta politika, dėl kurios susitarta jau dabartinėme Seime, kad prioritetai nesikeistų Lietuvai pirmininkaujant. Manau, kad ir nesikeis, kadangi ir su opozicija buvo derinti tie dalykai. Na ir svarbu, kad Lietuva liktų energingų ir patikimų Europos Sąjungos narių. Toks truputį tiesokas klausimas. Ar įsivaizduotumėte tokią hipotetinę situaciją? Šiuo metu Europos Sąjungai pirmininkauja Kipras ir tarkim Kipro premjeras. Ar galėtų pirmininkauti Europos Sąjungoje, jeigu jisai ne tik tai angliškai nemokėtų, bet dar ir graikiškai kalbėtų su turkišku akcentu? Suprantu tam tikrą paralelę. Kaip tik buvau liudininkas, kaip Kipro prezidentas Kristofijas visiškai labai švariai ir gražiai kalbėjo angliškai šalia savo gimtosios graikų kalbos. Taip kad, žodžiu, tokia hipotetinė situacija nelengvai įsivaizduojama. Tai ką, ačiū Jums tada labai už pokalbį.